Sveiki gerbėmieji. Malonu, kad prisijungėte prie Europos pinigų kanalo. Šiandien jums pristatysiu apžvalgą apie ES lėšų valdymo skaitmeninimą. Šis darbas buvo atliktas man vadovaujant. Baigėme jį šių metų birželį, o Liepos viduryje šio darbo išvadas ir rekomendacijas pristačiau Europos parlamente. Tema ypatingai aktuali. Skaitmeninimui iš ES biudžeto skiriama nemažai lėšų. Todėl būtent ši tema buvo pasirinkta metiniam Europos audito rūmų narių ir Europos parlamento biudžeto kontrolės komiteto susitikimui, kuris prieš savaitę įvyko čia, Liuksemburge, ir aš jame dariau išsamų pranešimą šią temą. O šiandien informacija jums, trumpai ir konkrečiai apie ES lėšų valdymo skaitmeninimą. Mes analizavome ir įvertinome dabartinę ES lėšų valdymo skaitmeninimo padėtį ir planuojamus pokyčius. Čia pastebėsiu, kad skaitmeninimas gali padidinti ne tik apskritai ES lėšų valdymo, bet ir audito veiksmingumą, pagreitinti įrodymų rinkimo ir analizės procesą. Kalbame apie ES lėšų valdymą. Ir čia verta paminėti, kad pavyzdžiui praėjusiais metais ES piniginėje buvo beveik 200 milijardų eurų. Ir juos tinkamai valdyti, siekiant maksimaliai realizuoti ES interesus, yra nemenkas iššūkis. Priminsiu, kad dotacijos ir viešieji pirkimai yra pagrindinės ES biudžeto vykdymo priemonės, kurios apima didžiąją dalį ES biudžeto lėšų. Išlaidų. Skaitmenindama Europos komisija siekia pagerinti lėšų valdymą, o tinkamai valdomas skaitmeninimas gali pakeisti viešo administravimo institucijas, padėti joms teikti paslaugas veiksmingiau, patikimiau ir saugiau. Jums turėtų būti įdomu tai, kiek lėšų iš ES biudžeto skiriama skaitmeninimui. Štai keletas skaičių. Prie skaitmeninės transformacijos prisideda ne tik novatoriškos reguliavimo iniciatyvos, bet ir daugelis iš ES biudžeto finansuojamų programų, kaip pavyzdžiui Europos horizontas, Europos infrastruktūros tinklų priemonė ir speciali skaitmeninės Europos programa. Nauja programa skirta skaitmeninių technologijų diegimui įmonėse, visuomenėje ir viešojo administravimo institucijose. Remiantis preliminariais Europos komisijos atlikto viso ES biudžeto ir programos Next Generation EU inventorizavimo vertinimais, apie 132 milijardai eurų arba 17% 2021 ir 2022 metų metinių biudžetų buvo skirta ES skaitmeniniams prioritetams įgyvendinti. Iš viso 20% lėšų iš ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo priemonės taip pat turėtų būti skirta skaitmeniniai transformacijai. Savo ekonomikos gaivinimo ir atsparumo didinimo planuose, patvirtintuose iki 2022 metų pabaigos, valstybės narės viršijo šį tikslą, įsipareigodamos skaitmeninėms priemonėms iš viso skirti 26% lėšų. Taigi, RRF tapo pagrindinė ES skaitmeninio pertvarkymo priemonė. Skaitmeninimas yra strateginis ES viešo administravimo prioritetas. 2018 metais savo skaitmeninimo strategijoje Europos komisija užsibrėžė tikslą iki 2022 metų pabaigos tapti pilnai arba tikrai skaitmeninė. Tačiau jau 2022 metų viduryje tapo aišku, kad iki kitų metų pabaigos tikslas pasiektas nebus. Todėl buvo paskelbta nauja skaitmeninimo strategija, kuri turi būti įgyvendinta iki 2024 metų pabaigos. Ką radome mes, ES išorės auditoriai, analizuodami padėtį šioje srityje? Pirma, skaitmeninis ES lėšų valdymas vėluoja, o išties skaitmeninė Europos komisija dar nėra realybė. Sudėtinga IT aplinka su daugybė šimtai skaičiuojamų vietinių sistemų, duomenų bazių ir portalų trukdo veiksmingai valdyti finansus. Antra, Europos komisija ir visos už ES lėšų valdymą atsakingos įstaigos susiduria su sunkumais skaitmeninimo srityje. Nors padaryta pažanga, nustatėme, kad įgyvendinant strategiją kai kurie pagrindiniai veiksmai gerokai vėlavo ir viršijo biudžetą, o skaitmeninimas vis dar yra tarsi statybų aikštelė. Kas turi būti padaryta toje statybų aikštelėje? Akivaizdu,
Kad pagerėtų daugybės IT sistemų skirtų veiklos išlaidoms iš ES biudžeto valdyti, sąveika ir skaidrumas, tas sistemas būtina suderinti tarpusavyje ir supaprastinti. Dar vienas svarbus niuansas. Tikslo pasiekti nepadeda ir tai, kad šiuo metu ES taisyklės nereikalauja, kad visos ES valstybės narės ir visos vadovaujančios institucijos vienodai naudotų bendras IT priemonės ES išlaidoms apsaugoti. Tiesa, Europos komisija skaitmenizavo savo sistemas, skirtas mokėjimams valstybėms narėms atlikti. Tačiau štai jums pavyzdys iš žemės ūkio srities. Skaitmeninimas plačiai naudojamas, pavyzdžiui, žemės ūkio išmokoms už plotą. Tačiau ES šalys naudoja įvairias skirtingas IT priemonės sanglaudos ir kaimo plėtros finansavimui valdyti. Kadangi šios priemonės paprastai nėra integruotos su ES sistemomis, tai nėra ir veiksmingų instrumentų keistis naudingą informaciją apie ES lėšų gavėjus. Rezultatas? Nors Europos komisija valdo internetinį portalą, kuriame pateikiama informacija apie rangovus ir ES lėšų gavėjus, pagal jos tiesiog ir netiesiogiai valdomas programas, jame nėra informacijos nei apie galutinius tikruosius savininkus, nei apie galutinius lėšų gavėjus, kai lėšas valdo organizacijos partnerės ar kitos institucijos ES arba už jos ribų. Mes, auditoriai, sakome, kad skaidrumą būtų galima gerokai padidinti ir taip apsaugoti ES biudžetą, jei būtų įvestas unikalus rangovų ir ES lėšų gavėjų identifikatorius, kad būtų galima atlikti paiešką įvairiose priemonėse ir sistemose. Taigi, kalbant apie ES valstybės narės, jose skaitmeninimas labiau pažengęs bendrosios žemės ūkio politikos srityje, visų pirma tiesioginių išmokų srityje, kur mokėjimų modelis vienodesnis nei kitose srityse. Tačiau valstybės narės ženkliai skiriasi žvelgiant į sanglaudos politikos ir kaimo plėtros finansavimo sritis. Valstybės narės taip pat skirtingai tvarko elektroninius viešuosius pirkimus. Pažymėsiu ir tai, kad ES valstybių narių teikiamos skaidrumo ataskaitos apie rangovus ir naudos gavėjus, kuriems skiriamos sanglaudos ir žemės ūkio išlaidos, yra labai fragmentiškos. Egzistuoja viena gavybos, duomenų gavybos ir rizikos vertinimo priemonė skirta su ES lėšų valdymu susijusiems duomenims gauti ir analizuoti, tačiau šiuo metu jie naudotis neprivaloma, todėl ji nėra visuotinė. Europos komisija pasiūlė šią priemonę padaryti privalomą, taip pat išplėsti skaidrumo priemonės, kad jos būtų taikomos visų ES lėšų valdymui, tačiau tai įsigaliotų ne anksčiau kaip kitų programavimo laikotarpių, kuris turėtų prasidėti 2028 metais. Summa summarum, gerbiamieji. Europos komisijos ambicija tapti tikrai skaitmeninę dar netapo realybę. Skaitmenimo strategijos įgyvendinimas vis atidedamas. Vėlavimas ir neatlikti darbai šioje srityje jau turi ir ateityje turės atitinkamą kainą, neigiamą poveikį, ko būtų galima ir reikia išvengti. Europos audito rūmų atliktas darbas turėtų ne tik atkreipti ES vadovų dėmesį į šią sritį, bet ir paskatinti kai kuriuos svarbius seniai laukiamus sprendimus. Tiek apie ES lėšų valdymo skaitmeninimą. Ačiū Jums už dėmesį ir iki kito karto. Iki susitikimo po 2 savaičių.